Nu, šiandien kažkoks įvykis. Esu pakviestas į LNK laidą. Visai smagu, įdomu, tikiuosi ir kitiems patiks. Taigi, tik viso ko pradžia. Be abejo, tai netiesioginis, bet manau, kad jūs užeisite ir pažiūrėsite. Pakelsim reitingų šiek tiek, ne, kai ateis 20 tūkstančių, gal visai bus ir smagu. Taigi, linkėjimai iš LNK studijos Vilniuje. Kokybė gal gera. Labas, labas draugai. Labas visiems. Pas mus live streamas, gyva transliacija, viskas gyva ir tikra. Čia ir dabar. Kestutis, labas. Visi, kas mane mato, bandau šiek tiek filmuoti čia su keletą kamerų. Prašau, uždėkite pliusą, jeigu gerai matot ir gerai mane girdit. Šiandien bus įdomi tema. Bus įdomi tema, aš manau. Taigi, pliusiuko laukiu iš jūsų. Pliusas, super. Jėga, jėga. Reiškia, taip galima viską padaryti. Viską galima padaryti, draugai, manau. Plius, super. Ačiū už jūsų pliusus. Už jūsų nykščius. Vakaras, taip, labai gerai. Manau, šiandien įdomiai pabendrausim. Dėja, negali būti diskusija, kaip be būtų, netenkama vienam kalbėti, bet, nu, toks formatas. Taigi, puikiai. Viskas gerai. Taigi, ačiū už laikas. Aš iškart prieš reikalą. Tik ką prieš kokią 40 minučių buvo LNK studijoje, filmavom laidą. Be abejo, aš apie tą laidą sužinojau, kad tokia yra. Tik tai tada, kada mane jie pakvietė, vis tik tai aš turiu tokius asmeninius principus, niekada galbūt taip nesisiūlyti ir nesiprašyti, tiesiog daryti savo darbą ir kad jis įpastebiamas tave pastebi ir tave pakviečia. Tai yra natūralus procesas. Kaip sakė, nevaryt Dievo į medį. Laida buvo, yra kaip yra. Buvo kiek ten tarp mūsų, buvo iš viso kiek 3, 6, su vedėja 7 žmonės. Gal kažkas iš jūsų matė tą laidą. Nu, ankstesnės. Ir įdomi tokia diskusija, be abejo, žmogiška, natūrali, šio laikiška, ką mes dabar patiriam, ką mes turim. Ir atrodo, kaip tai susijęs su savygda. Žinote, kad šiandien laida ketvirtadienis, kaip aš visada vedu, tai yra savygda. Asmenybės mastas, ką reikia daryti, kad progresuot kaip asmenybei. Jo, kitos dienos yra skirtos kitom laidom. Beje, susipažinau su labai fainu jaunu Seimo nariu, kuris taip, nori pakeisti įsisenėjusi mechanizmą, nešė kažkas naudos, pats turės verslų, tai yra tokia į politiką nuėjo toks pakankamai šviestus, šiuolaikiškas žmogus, nebijantis kritikuoti. Pakalbėjom irgi visai įdomiai, viskas adekvačiai. Buvo įdomių žmonių. Pats principas formatas laidos buvo toksai, kaip sunku gyventi, išgyventi, klestėti smulkiam verslui. Atrodo, čia reikėtų tą laidą vest man antradienį, ne, arba pirmadienį apie verslą. Rodis Gediminai sakė, kad už 2-3 savaičių. Nežinau, čia turbūt kartais savaitė turbūt tą laidą eina. Žinokite, aš nežiūriu, nepykite į teliką, televizorius, bet kodėl, nežinau. Per daug turbūt gal aš susiemęs, kad žiūrėti, aš esu žaidėjas, o ne žiūrovas. Tai yra, aš žaidžiu, aš darau, o nežiūriu kitus tikriausia. Gal dėl to, kad nelabai ką randu žiūrėti. Taigi, rodys maždaug iš 2-3 savaičių. Žadėjau pranešti, aš galbūt pasidalinsiu. Vėlgi, laida pusantros valandos, o filmavo. Ir mes visą laiką kalbėjom, nebuvo pertraukų. O rodo laidą 34 minučių. Nieks nežino, ką iškirps. Tikiuosi, ne man, nors man iš tikrųjų. Tikiuosi, ne man iškirps. Taigi, juokauju, bet čia yra televizija, jiems reikia vis tik tai šou, tai ne mokykla, tai ne švietimo įstaiga, tai ne sporto salė, pas juos visiškai kitokie tikslai, be abejo, kitoks rezultatas, reitingai, reklama ir taip toliau. Iš kokį gyvena televizija, kaip suprantat, ne? Taigi, todėl tai reikia priimti normalu, bet kaip rūporas,
pranešti apie save, kažkokią savo poziciją, manau, kad tinkamas. Taigi, ir iš tikrųjų, atrodo, kad smulkius verslininkai buvo, nesinori pasakyti kažkoks pagyvenęs ar ką, tiesiog energingi žmonės visi buvo, jauna moteris, buvo tiesiog moteris ir buvo vyriškis toks šiek tiek metuose, galbūt visi aktyvus, pozityvus, turinti savo pozityvus tarp kitko. Nu, tai nebūtinai, man pozityvus žmogus, kada jis toks, jis turi energijos. Aš manau, kad tas, kuris ginčiasi ir ne savo tiesą, arba gina kažką tokio, galbūt kas net jį žaloja, nu vis tiek jisai toks, nu fainai, turintis energijos. Tas pozityvas, tai ne, aš visus myliu. Nu, žinot, čia, taigi, sudominau turbūt, ne? Norit paklausyti, kas ten buvo. Buvo taip, kaip ir tikėjusi, aš niekada neturiu iliuzijų, aš pakankamai manau, kad turintis patirties žmogus, kad tikėtis, buvęs aš gal kažkur, nu, interviu duodu dažnai pakankamai. Atsirašau, manęs pilnas internetas, Lietuvos padangėse, todėl galvoju, nuo ko pradėti. Galbūt pradėsiu, kaip yra jo laida. Taigi, trys žmonės, moteris, gyvena užsienyje, Airijoje, man atrodo, ir jinai nusprendė padaryti čia verslą, atvažiavo, ir ten jie nepalaikė, neišnamavo patalpų, nesutikė informacijos, ir jinai baisiai pasipiktinus, kaip čia taip, kaip ką, aš grįšiu atgal, emigruosiu ir nieko nedarysiu. Vyriškio pozicija turėjo daug labai, nu, ir verslų, ir turi iki šiol, ir ten, ir cemento gamyklą, ir taip toliau, taip toliau. Bet, žodžiu, ten žlugo, klientų, nu, srautas sumažėjo, žmonių tą pirkamoji galia sumažėjo, klientų nėra ir, aišku, prasiskolino, skolingas iki šiol antstolis. Moteris kepa tortus, beje, mano mokiniai viena irgi kažkokia tai ten kepa irgi tortus, galvoja dar bus jinai, tai bus įdomu. Bet kepa tortus, nu ir nepavyksta, buvo 12 darbuotojų, dabar liko, man atrodo, 2. Ir nieko nepadarysi, kainos smaugia prekybos centrai, čia jo paskolas imt nieko, čia pavėlavau sumokėti mokesčius, išrašė baudą 500 eurų, taip toliau, taip toliau. Kaip žiauru, kaip ką. Ir nu, visa tirada, visas pasakojimas, kaip yra blogai, ir tiesiog toks vizas, kad gyvenimo tikslas tapo, surast, kaip yra blogai. Mano pusėj buvo aš, buvo Seimo narys, vizitį nepasėmė, neturiu, neįsiu imti. Susijęs su finansais, nu, manau, kad tikrai neblogas, aš manau, kad nusiusim jau galbūt va šitą video, aš nusiusiu tikriausiai. Fainas, manau, kad tikrai šiuolaikiškas, tokie gali įtakoti ir pakeisti tą visą įsisenėjusią mechanizmą. Ir moteris, kuri ir turi asociaciją, ir asociacijos, kaip supratau, kurie, ir verslus padeda kurti, labai supranta daug, ir apie verslą Lietuvą irgi žino daug, rekomendavo, kai kuriems pasinaudoti, ten yra nemokami mokymai metams, ir kad galime paimti ir paskolas, 15 tūkstančių, tai yra verslui. Visi, kas mane stebi ilgai, žinote mano poziciją, dėl pinigų verslui tai yra absurdas. Verslas neturi skolintis, jeigu tu nesugebi užsidirbti. Ne taip, kad nei iš nieko. Čia yra nesąmonė ir tai dar vienas pavyzdys, jie visi buvo pasiskolinę. Išskyrus tas moteris iš Airijos, neturėjo savo kapitalą, norėjo kažką daryti. Ir jie visi bankrotė. Todėl, kad jeigu tu verslininkas, čia yra specialybė, sakykime, tai tu moki daryti pinigus. Ir tu nesiskolini. Maksim, kad tu gali priimti partnerį su investicijom. Tai yra, bet kad pasiskolini, kad tu prasisuksi, čia yra nonsensas ir nėra tam, kam tai pasisekė, o tas vienas ar pusė procentų, kur ten startuperiai, kaip visą laiką, jo, sakau, ar dar kažkas gavo iš investicinių fondų, tai yra ten pusė procentų, kam pasisekė. Aišku, kas nori ieškoti tik pozityvo, tai suras va tą procentą, kas norės negatyvo, suras va tokius žmonės, kurie buvo eterį. Iškart pasakysiu, aš aišku, niekada nesu nusiteikęs negatyviai, aš visada ieško sprendimo, be abejo, prie jokio sprendimo mes ten nepriejom. Ten nebuvo paieška sprendimų, ką daryti šiemgi žmonėm, kuriem nepasisekė verslas, kurie nesugebėjo susitvarkyti su jo. Ten buvo pastovus skundimas, jis ir taip toliau. Aš nemėgstu gintis ir rodinę savo tiesą, mane kaip paklaus, aš sakau, todėl kažkaip žmogus nori skūsti, jis tegul skundžiasi, jisai turėtų ieškoti sprendimų. O kai aš sakau ir sakiau be abejo, sakau, kad tai, iš esmės jūsų verslas bankrutavo dėl ko. Jeigu pas jūs 5 kart daugiau būtų klientų, verslas klestėtų, taip, tai kur reikia fokusuotis? Reikia fokusuotis į klientų paiešką, jūsgi fokusuojatės, kaip sutaupyti, kaip pavėluoti mokesčius, gaut baudą, kur gaut pinigų, kam pinigų.
išsimokėti, ką atlyginus ir lauk, kad pasiseks. Aklavietė. Nu, briedas. Ir reikia gi suprasti, kad kažką keisti. Nevoliucionavo. 15 metų verslo viskas buvo gerai, o paskui to, kad tu nieko nekeitei. Tu nieko nedarei. Evoliucija įvyko. Aš gi už dabar arklį įsigysiu ir vežimą ir sakysiu, o ką pavež, ką aš vežiuosiu. Užsidirbsiu aš milijoną. Ne, nes nu, dabar lėktuvai, mašinos, traukiniai. Tai ir yra esmė. O mes bandom naudoti pasenusius metodus, pasenusias žinias, tikėdamiesi šiame pasaulyje šiuolaikiškam 22 amžiui išgyventi. Nu tai yra naivu. Reikia gi naujausių žinių, jeigu dabar yra, aišku, 21 amžius kol kas, tai mums reikia 21 amžiaus žinių ar 18. Tai tas pats, jeigu dabar 2017 metai, tavo verslo 15 metų ir tu naudoji žinias ir instrumentus, išsinuomavęs patalpas ir lauki klientų. Kas buvo tinkama 2002 metais, bet nebetinkama 17. Tai ko tu tikiesi? Žmonės net nesugeba taip vat, konstruktyviai mąstyti, jie sako ne, ir va jis ieško, aha, čia neįmanoma, čia sudėtinga, taip pat apie ten apie sūnų šneka, sūnus baigė mokslus ir negavo darbo. O kas tą darbą duoda? Nesurado, liovėsi ieškoti, nėra reikalingas kaip darbuotojas. Nėra. Ot man pasiūlytų darbą. Ot mane kas nors priimtumėt, jeigu jūs turėtumėt įmonę, mane kaip darbuotoją. Priimtumėt mane ar ne? Ar skundžiuosi, ar ieško sprendimų? Nu, priimtumėt. O kodėl jau ne? Bet vėlgi, nėra darbo, sako. Kaip nėra? Pinigų kažkur sako, ateikit pas mane su idėja, kurią jūs sugebėsite apsiginti. Aš gausiu pinigų. Bet apsiginti man idėją labai sudėtinga. Įtikinti mane, nes aš žinau tikrai nemažai, kad suprasti, ar ta idėja veiks. Ir idėjų veikiančių, nešančių grąžą yra labai mažai. Viskas kita yra sapalinės, kad tai turėtų, visi skolingi, mokesčiai nepadeda, ta nepadeda. Ar mes nežinome tų situacijų? Be abejo, aš norėčiau, kad mokesčių nebūtų, nei iš vis atlyginimų nereikėtų mokėti. Klientai tiesiog belsusi duris ir aš, nu gerai, ir parduosiu tau. Nu, mes taip norėtume. Todėl principas koksai, Tomas parašė, nes daug kam nepatinka inovatyvus ir daug reikalaujantis. Reikia ieškoti savų, tokių pačių išprotėjusių, Tomai. Jų yra, mažai būt yra. Aišku, aš kaip paklausiau, supratau, kad konkurencijos būti ir negali. Man kaip žmogui, tai man skųskitės toliau. Nu realiai. Bet taigi jiems nepadeda. Kodėl jie daro tai, kas jiems nepadeda? Kodėl jie neprisima atsakomybės, kad jeigu jie pavėlavo sumokėti mokesčius, gavo baudą, tai ne mokesčiai nesuprato. Moteris jinai neveidmainiauja, jinai taip mąsto, širdies, jinai su ašarom akyse. Kaip, tai iš kur man gauti tuos pinigus? Tai bet kas atsakė, tai jie turėtų suprasti. Aš nemanau, kad jinai suprato nors vieną klientą, kuris sakys, aš ten jūsų tortus nupirksiu 100. Aš sumokėsiu kada nors, nesupraskit mane. Ašgi neturiu dabar pinigų, jinai ne vienam taip neparduoda 100 tortų. Nu, logiškai. Taip, jūsų komentarai iš tikrųjų taip, nu, jūs matot, maniškiai, grimasa tai kaip aš. Todėl čia žinot, bet šitą video pamatys tūkstančiai, todėl vis tik noriu, kad pabūstų. Aš nenoriu, kad jie būtų laimingi, aš nenoriu, kad jie būtų sėkmingi uždirbti pinigų. Pabūskit, supraskit, ką jūs darote. Aš ten pat laidoje pasakiau, sakau, reikia suprast, kad verslas yra ne žaidimas. Tai ne nuotaikų svyravimas. Tai ne tai, kad gerą nuotaiką eisiu padirbsiu. Tai yra gyvenimo būdas. Tai yra kaifas nuo pastovių iššūkių, išbandymų ir taip toliau. Prant, todėl, kad prisimimas totalus atsakomybės. Jeigu pas ne klientų nėra, aš jų ieškau, aš jam sakau, lietuviai migruoja, didžiuliai prekybos centrai žlugdo mažą verslą. Kad pasikeitė aplinka. Kad tau nesimokant, neaugant, nesidomint, kokias technologijas dabar pardavimo, ko nori klientas, tai yra mylėti klientą, mylėti žmogų, suprasti, kodėl jis neateina pas jūsų, ateina kažkur tai, išsiaiškinti ir dar spręsti. Tai yra aiškiai suvokti. Žmonės nenori nieko daryti, jie nori, kad būtų kaip pasinovė, kad jiem kuo mažiau darant būtų gerai. Taip rašote, kad tai žmonės įpratę viską imti, bet duoti nenori. Taip, duoti yra daryti. Mokintis, aukti, suprasti rinkos tendencijas,
Aš buvau ne kartą tokio pozicijoje. Aš turėjau taip pat, vat, pavyzdžiui, Kaune parduotuvę su tėvais maisto prekių. Ir kaip ir ten, nu, tais laikais, ten, tas, čia buvo labai senai, čia 20 metų atgal, kaip ir okei. Kaip ir okei. Bet atsidarė Maxima ir be abejo, nu, mes tik įsidėmėm savo atlyginimus. Tai ar dabar blogai, reikėtų ką Maxima susprogdin, o taip ir siūlo, sugriauti. Tu sukūrei ką nors, tu pastatėjai. Kur perka visi tie žmonės, kurie nori sugriauti? Ten pat, Maxima, iki Norfai, ten. Ir jūs nenorėtumėte pirkti pas smulkius verslininkus, nes ten jūs neįkasit kainų. Neįkasit, ten per brangu. Čia tas pats, kas bus tik Ferrari automobiliai. Ir jūs negalėsit nupirkti, nes kainuoja 300 tūkstančių ir viršų. Jūs negalėsit, todėl yra padėvėti, pigus, Škoda, ten Zeta ir ten Volkswagenai, pigus, kurių galite įpirkti. O jeigu būtų tik Ferrari, štai kas yra smulkus verslas. Ferraris. Ir jis negali klestėti. Ir todėl tendencijos yra, taip, tu gali daryti, atidarinėti, jeigu tu turi tortų. Suprantat, tortų, parduotuvę. Ir jūs matote, kad sunku, ką reikia daryti? Neskolinis pinigų, neverkšliant, reikia daryti dar 5 parduotuvės skirtingose miestuose. Ir jūs patrauks, nes jie išgyvena dabar, uždirbo pinigų iš tenai, bet uždirbo tarkim 1000. Ir supranta, kad dabar pasikeitė tendencija klientų ir tokia parduotuvė, kuri anksčiau galbūt pirkdavo už 5000 iš jos, perka už 1000. Bet žmogus nenori judėti į priekį, nenori atvykti Vilniuje, Kaune, net Klaipėdoje parduotuvė, ten Alytuje kažkur. Ir vėl uždirbs tas pačius 5000, bet nu, čia reikės veikti, vėl reikės rizikuoti ir taip toliau. Jau, matot, nėra kelio. Žinot, kas keisčiausia, turbūt gal ne keisčiausia statistika. Aš nematęs sėkmingų verslė žmonių, kurie skundžiasi. Gi logiškai. Nu, matėt jūs sėkmingus, kurie turi finansiškai, gali keliauti, rūpinti savo šeimą ir skundžiasi. Matėt? Aš nemačiau. Tai gal reikia pirmą žingsnį padaryti, bent nesuskusti. Bent nesuskusti. Antras žingsnis. Aš nemačiau žmonių, kurie kažką greudami, tai yra valdžią nuversim, šitie būtų sėkmingi ir laimingi. Nemačiau. Tai gal reikia nustoti. Tai daryti. Toliau, aš nemačiau žmonių, kurie laimingi, sėkmingi, turtingi, kurie neprisėmė totalią atsakomybę. Ne tik tai už save. Beje, to verslininkai nesupranta. Jeigu jūs įdarbinot 5 žmonės, jūs prisėmėt už tos 5 žmonės atsakomybę. Tai yra prisimti atsakomybę ne tik už save, nu, už savo verslą, už viską. Tai nematęs aš laimingų žmonių, sėkmingų žmonių, finansiškai turtingų, kurie neprisėmė atsakomybės. Na, tai yra kelias į niekur. Ir aš ne tai, kad nesuprantu, nes tai supratimas jis niekur neveda, bet aš dedu visas jėgas, kad šviesti žmonės, kad jie suprastų, kad viskas jų rankose. Nenuneikino malonės jie nepriklauso. Laukti, kada pakels pensiją 10 eurų ar padidins minimalų atlyginimą, tai vis tiek per vėlai. Nes kainos dar sukylo anksčiau, jau tai per vėlai. Tai kelias irgi į kančią. Ką daryti? Šviesti save. Dar kartą, ką daro žmogus, kuris nesėkmingas? Nu, jūs aišku, žiūrite tas laidas. Jis nesportuoja, nesimaitina sveikai, neskaito knygų. Jis nebendravo su žmonėmis, neieško tų žmonių, kurie aukštesni už jį, sėkmingesni, jis jų nekenčia. Jis sako, kad knygose rašo brėdą, kad mokytojai tokie kaip aš pudrina smegenis, nors negali nekaip argumentuoti paaiškinti, kokioje vietoje aš čia pudrinu. Negali. Tiesiog galime sakyti, a, brėdas, no, Sapolionės kažkas parašė ir taip toliau. Prant, nu, neaišku, čia mano ar tai laidai, nežinau, neaišku toks. Tiesiog, ja, ai, tai nesąmonė, tu nusišnyki, bet kur, kokia momentą aš nusikalbu? Nėra atsakymo ir nebus niekada. Reikia analizuoti, kaip žmonės gyvena, bet žmogus nenori. Todėl aš visada pasirinkęs niekada neįti, nekariauti, neįrodinėti tiesą. Ne kažkur tai švies per prievartą, nekeisti, reikia kažką padaryti. Aš laukiu jūsų, kurie tikrai nori, suranda mane ir eina mokinasi pas mane. Tam aš turiu vat, vesti tokias laidas, duoti daugiausia Lietuvoje, nėra niekas daugiau davęs nemokamai negu aš. Niekas nėra įrašęs nemokamų, o tokių laidų, iš vis YouTube ten virš 1000 ar 1,5 ar 2, jeigu dar su rusiškai rašinėdavom šiau. Tiesiog, na, tai irgi kintu, kad aš iš kurių noriu, bet aš niekada nesibelsiu į namus. Pas žmogų, kuris nenori pokyčių, kuris skundžiasi, ai, čia neįmanoma.
Todėl, kad reikia suprasti, ir aš tą mokinu, tu verslininkas, ar tu specialistas. Pas mane testas yra sukurtas specialiai. Tu verslas ABC, arba iš mokykla LT, mano internetiniai kursai, nu tiesiog kosmosas, kaip jie išvalo smegenis. Tai ir yra esmė, kad tu turi įsiaiškinti, kai žmogus nėra verslininkas, tos gislelės, to talento, ir jis eina daryti, tikėdamas uždirbti babkių, jis išluks. Nes tai yra gyvenimo būdas, tai yra natūra, tai yra tiesiog kaifas nuo to. Bet tu gali būti puikus darbuotojas pas tokį, kuris išprotėjęs ir prisima atsakomybę ir rizikuoja. Tu tik dirbi darbą ir gauni atlyginimą ir nedaug dievės pavėloja vieną dieną. Nedaug dievė vieną dieną pavėloja, tu jau neapkinti visą pasaulį. Kaip jie drįso? Bet vėloti savo leidi, nedirbti ir slėptis už nepadarytų darbų. Gali. Mane užvedo tokios problemos situacijos dėl to, kad aš žinau, kad tai taip lengva išspręsti. Reikia tik prisimti atsakomybę. Reikia supti save tinkami žmonėmis. Jokių pinigų nereikia. Duosi milijoną. Ką padarys? Prafūkins taip pat, kaip ir tos kitus pinigus. Todėl aš skaitau. Aš skaitau, kad iš tikrųjų verslų pinigų skolinti yra nuodėmė. Blogai. Žlugdo žmonės. Blogai žlugdo. Plius dabar jaunoji karta išaugo, kad jinai laukia, toj, sukursim startupą, gausi milijoną, nusipirsiu Ferrari ir būsiu fainas. Ir daug yra, pasakyčiau, vyrų, bet ne, barzdotų berniukų, 35 metų, su rūlo mažinėjančių. Vis dar neišaugo iš tų, gal su pampersu irgi taip pat. Laikas subręsti, rūpinti šeimą, kurti ją, rūpinti žmonėmis, tautą, valstybę, vyriausybę, bendruomenę, prisimti atsakomybę, ne tik už savo šikną, o už kitus. Kalbu apie vyrus, be abejo. Todėl, kad viskas tai, kas vyksta, tai yra tiesiog. Reikia įsiaiškinti savo prigimtį. Nėra jokio, aš galiu viską, jūs galite viską, bet jums tai kainuos tokių jėgų, tiek sveikatos, kad jūs nepatemsit. Aš jums garantuoju. Nu, įsivaizduokite, aš dabar nuspręsčiau būti dainininku. Ką aš patemčiau? Arba nuspręsčiau būti bėgiku, vat, maratonas. Aš negaliu, aš vis 3 kilus prabėgu, 4. Taip, galėčiau 10 metų ten. Bet nu kam? Talentas, aš tą mokinu irgi pasakoju. Pas mane yra skirta pamoka. Kaip supras savo talentą? Pamoka skirta paprastai, logiškai. Vienat logiškai. Tai, kas man gaunasi lengvai. Aš ten apibūdinu pavyzdžiais. Prantat, tai va čia yra, o pas mus aš fainas, pas mane buvo verslas ir aš buvau fainas. Įdėmė klausykit dabar koks bredas. Nu, turbūt taip nemandagiai šnekų, negražiai, ne? Nu, žinot, aš galiu sau leisti. Taigi, aš turiu verslą, aš buvau sėkmingas, aš viską geriau teisingai, aš dirbau pinigus. Ir paskui staiga bankrutavo, tai buvo aš nekaltas. Žmonės net nesuvokia, kad jie tam pačiam sakinyje prieštarauja patys savo. Tai jeigu tu toks fainas ir protingas, sukūrė ir nupirkai ten kas gamyklą, kas daryklą, kas kažką, tai kas tada sužlugdė ją? Ne tu, valdžia, mokesčiai, mane čia pradėjo, aš čia pavėlavau, klientai, žmonės, ne... Pala. Suprantat, koks, kaip, taigi, adekvatumo? Adekvatumo reikia mums visiems, man taip pat. Aš kažką suprantu, ašgi nesuprantu. Ja, kaip gimsta visatos. Yra irgi ką mokintis. Mokinuosi, man daugelį dalykų irgi nesuprantama. Kaip rytoj nuėti ir užsakyti savo naują lėktuvą, man nesuprantama. Kaip čia taip? O kitas nuėna ir užsisako. Ir aš įsitikinu, tai ką aš darau, tai yra turbūt svarbiausias dalykas, ką reikia daryti. Tai yra šviesti žmonės, tai yra duoti instrumentus. Beje, aš šiandien pastebėjau, kalbėdamas su savo komanda, kad įsipildė dar vieną pranašystę, kur aš sakiau prieš 5 metus. Kai jokis iš to, kad aš pradėjau mokintis, kalbėti apie Dievą, apie energetiką, ezoteriką, taip toliau. Ką čia darai nesąmonės, tai dabar ką tu čia pedagogas, taip toliau. Aš sakiau, pamatysit po 5 metų, rinka bus pilna gūrų. Jau dabar yra taip, kad mokina, kas netingi. Tai bus problema, aš sakiau. Nes kaip atsirinkti? Jie gražus, gerai išmoktos kalbos, kostiumai, kaklaraišiai. Viskas atrodo padoriai, sertifikatai, diplomai. Bet viskas tai ne tai. Todėl bus ir kita tendencija. Tokia pati, kaip ir dabar, galite užsirašyti žodis iš kitų video ir pamatysite, kad po 5-8 metų nebus diplomų, nebus nieko.
Jūs rinksite pagal jūsų rezultatą. Jūs susidirbti galėsit kiek norit. Ir vyriausybės valstybės nebemokės pensijų. Iš jūs. Nebemokės. Tom turėsit pasirūpinti patys. Nu ir daug dalykų be abejo visokių galiu pasakyti, bet ne viešai, ne? Taigi, draugai, palaukit, pažiūriu, kaip pas jūsų komentarais. Įsijaučiu, matot, man nėra pykčio žmonėms, man ir gailesčio nėra. Aš žinau, kad galima sutvarkyti viską, tiesiog žmonės nenori. Aš anksčiau kažkaip bandžiau ten išgelbėti pasaulį, dabar tiesiog aš gelbėju tos, kas nori būti išgelbėtas. Vat jūs, vat jūs rašot, klausot, įsigėt mano mokymą, susitinkat, o dabar Dubajus skrendam apie pinigus kalbėti. Jūs pasirinkat, tai aš padedu, gražinu jums tai. Formaciją, instrumentus, žinias. Taip. Gerbiamas čia turbūt aš, Kristijon. Ne, nu, kodėl ne? Kaip vertinate ir kokių patarimų galite duoti jaunimui, kurie pasirinko ne studijuoti universitete, o tobulėti ir mokytis dirbant iš darbo gaunamos darbo gyveniškas patirties. Gerai, kadangi pas mus šį laidą nėra paskaita apie verslą, nors nu, taip gavosi, kad tai tokia šiek tiek tapo, nors matot, aš kalbėjau apie asmeninės savybės, nekalbėjau, kaip čia 10% uždirbti ir kokią sferą arba koks produktas yra geras. Pasisakysiu šią temą. Dabar grįna ezoterika, kuri nulėmė jūsų irgi taip pat gyvenimo kokybę. Pirmiausia, kai jūs ieškote trumpesnio arba lengvesnio kelio, jūs pasiklysite paieškose. Čia taip pat panašiai būna, kai aš rasiu gerą idėją, kai aš sutaupysiu pinigų, kai aš pabaigsiu, tai toliau čia tas pats. Todėl pati paieška kažko, tai yra problema. Reikia iš esmės eiti daryti. Daug paprasčiau. Toliau. Kitas, čia tarkonų valymai, žinokit, nes viskas tiesa ta labai arti, jinai tokia labai viskas arti, bet kitas dalykas, ar patirtis yra reikalinga? Nu, pirmas dalykas, patirties neišvengsi ir kaupti ją specialiai arba eiti ir bandyti dėl patirties, aš manau, kad tai laiko švaistymas. Reikia eiti į tikslą. O patirties patikėkit. Bus. Todėl vėlgi dirbtinai sukurti ir sakyti, aš čia biškį padirbsiu, man biškį reikia to ar to, arba tos pačios kaip ten praktikos įgauti. Ok, yra ir galit pritemti, kad yra, tarkim, chirurgija, yra, nežinau, lakūnas ir taip toliau, jam neduosi iš karto štorvalo ir neskristumėt su tokiu lakūnu, ne? Arba negultumėt pas skalpeliu, pas tokį chirurgą, kuris, ai, man reikia praktikos iš karto ten gyvų žmonių, sakykime, ne? Nepritimpinėjom. Manau, kad tikrai pagaunat, ką aš noriu pasakyti. Todėl pats rinkimas patirties negarantuoja, kad jūs išmoksit. Jeigu tai būtų, tada visi žmonės, kurie tris kartus vedė arba turi 5 vaikus, būtų puikiai žinotų psichologiją žmonių, mokėtų puikiai sutart, bet dėja, pykstasi, yra nelaimingi. Reiškia, ta pati patirtis, jinai nepadeda. Ir galima visą gyvenimą, ir mes pažįstam vyresniam žmonių, kurie visi rinko ir visi jiems ten ir sekėsi, nesisekė, bet nieko nesuprato. Ir jeigu jam duoti vėl kažką daryti, jie padarys tas pačias klaidas. Nes jie neišmoko. Ir prie ko mes tada prieinam? Mes prieinam prie to, kad reikia ieškoti instrumentų žinių, kaip pakeisti savo vertybės iš blogų, tos, kurios kenkia jums, į gerasias. Kaip įgauti įgūdžių tų gerų, kurie padės jums pasiekti tų jūsų tikslų. Na, tai yra toks tikslinis mokymas. Jeigu jūs norite išmokti važinės su dviračiu, jūs neįsite mokintis plaukti. Nu, kaip logiškai. Bet taip atrodo, kai žmonės, ai, čia padirbsiu, ten padirbsiu, čia pabandysiu, tai čia patirtys, tai nieko tokio. Taip ir gaunasi, kad jie nori išmokti važinės su dviračiu, tarkim, paralelė jo, išmokti gyventi, sukurti šeimą, turėti sveiką kūną, turėti daug laiko, būti verslininku su pižama, jo, su halatu, sakykime, ne. Bet jie daro visiškai kitokius dalykus, kuriuos, aišku, jiems labai sunku pamatyti, nes tai gali pasakyti, tai mokytojas, knyga, mokymasis. Aš anksčiau šiais metais aš jau daugiau iš vis nieko neimsiu kitais taip pat. Aš jau mokindavau dar žmonės kaip mentorius. Tai yra buvo dar galima pas mane dar ateiti, sumokėti pinigų ir aš
būnu, tarkim, ten dieną į savaitę. Ir žmogus būna šokia, kiek aš sakau dalykų, jam nereikia daryti. Tiesiog nedaryti. Ne ką pradėti naujo. Dažniausiai mes plepam, skubam, darom ne tai, valgom ne tai, mastom ne tai. Tiesiog daugybė, daugybė nereikalingų dalykų. O laiko mes turime ir valandų tiek pat, kaip visi. Todėl, kaip sako, pirminis etapas, reikia nustoti daryti tai, kas jums trukdo judėti į priekį, kas trukdo būti laimingiams. Pykstaties, nustokit. Taigi nustoti. Persivalgot, nustokit. Nesportuojat, jo, nusakykime, jo, taip, nu, pradėkit, galima sakyti, sportuot, bet iš esmės tai ne taip, kad jūs tinginiaujat. Žiūrit įlikai, nežiūrėkit. Nu ir taip toliau, taip toliau. Dažniausiai reikia nustoti daryti. Mesgi ir taip užimti visą dieną norėtų iki vakar. Ir dar sakom, dar reikia sportuot, dar mokintis. Ir tada sakot, nu kur vaikeliai, nėra kada. Taip, nes reikia keisti. Todėl čatas su to patirtimi jaunimu, kuris su institutas ar kas, nesvarbu, institutas tinkamas, jeigu tu aiškiai suvoki, kad tau tai padės priartėti prie tavo tikslo. Mane dažnai klausia, nu, vat, ir visiškai nesenai vėl klausia, šeštadienį aš vedžiu tokį seminarą pas Dizą, ir sako man, ar skaityti kažkokią tai knygą, ar lankyti jogą. Sako, aš pasakysiu kitaip. Mane klausia, ar skaityti Bibliją, nu, ar tai Torą, ar Koraną, ar penkiaknygį, ar taip, koks skirtumas. Aš sakau, jeigu tu manai, kad tave taip priartina prie tikslo, daryk tai. Taip, aišku, mes galim pritemti, jo priartina, aš ten kažkai gausiu, bet dažnai būna toksai, kad konkrečiai kas tu nežinai, tai kodėl tu darai, ką nežinai? Tai tas pats, paskolin noriu pinigų, gausiu va čia iš Europos Sąjungos, dar kam tau? Tai aš uždirbsiu pinigų, pala. Tai dabar tu tik gavi, kaip, nu, tai tu, kur tevo kiti, kodėl bankrotas? Nu, tai... Čia reikia adekvatumo. Suprasti. Taip. Nu, tikiuosi atsakiau, matot, net neišėina atsakyti, žinote, ne? Kas mane stebi, žinote, kad nu, nebūna atsakymo juoda balta. Mes visi norime tokio trumpo, paprasto, bet nėra. Nes tai gyvenimas, draugai, tai yra gyvenimas. Mums jį gyventi. Mums jame gyventi. Mums būti gyvenimu. Ir čia nėra atsakymo. Kaip sukur grįžus santykius? Priimk ir mylėk. Nu, galima primyti, daryk vyrų valgį, žinot, tokių briedų, ne, programų įdeda. Vyras pamilsta per ką ten, pilvą ir kažką ten, net, nu, kažkokiu totaliai iš vis apie nieką. Ir mes su tokia galvoje, o, čia tai paprasta, nepaprasta, draugai. Kai supranti principus, nu, tada, aišku, lengva. Bet šiaip tai nėra taip, kad juoda balta. Justas klausia, dabar dauguma jaunimo mokate įskūsti ir sakyti, kad Lietuvai blogai, bet patys nieko nedaro. Bent jau mano nuomonė būtų, jeigu dirbsi, tai visada užsidirbsi. Reikia tik norėti, o neskūsius. Taip. Taigi, Gediminas rašo, kad jam būtų įdomu pažiūrėti tą laidą. Manau, jeigu žiūrit mane, nereikia laidos. Nu, pažiūrėkit, kodėl ne. Ten iš tikrųjų vis tik tai yra, nu, realybė Lietuvoje ir ten neblogai žmonės ir faini žmonės. Iš tikrųjų, nu, pavyzdžiui, kaip žmonėm patiem, tai viskas ok. Faini žmonės ir tikrai aš galėčiau juos nuvesti į sėkmingą verslą. 100%. 100%. 100. Nenuvesčiau jos, galėčiau gražinti pinigus. Aš, nu, tai darau visada taip, kad jeigu aš nuves galiu, aš žinau kaip. Bet jie turi norėti. Mano požiūriu, jie nenori. Jam patogi pozicija, jaukos vaidmuo, čia nesisika, kitur gerai ir svajoti apie tą kitą gėrį, yra tiemos vakare, pažiūrėt laidą, ir kitiem va, sakiau, ir jie kaifuoja, tu jų gyvenimo tapo prasmė. Tad mano prasmė kurti, daryti, skraidyti, lėkti, mano prasmė, ar aš dėl to fainas? Ne, tiesiog, nu, mano tokia prasmė. Kitam prasmė sėdėti ir viršlenti. Nu, realiai, jeigu atsikviestų ir pasakyti tą daryti, nu, nenori nieko daryti. Na, aš net nenorėjau pasakoti apie technologijas, pardavimų, kas yra, kokias programos, CRM, ten tą, na, YouTube'ą. Jo, įrašėm, bet jis pėksai, čia uždraudė. Nu, tai padaryk ir aš šiek taip, kad praeitų. Ką negali praeiti? Kepimo tortų technologija, nu, tai padaryk ir taip, iškirp kažką, patingi, žmonės, nenori, jie nori, kad kiti leistų jiems viską, atleistų pavėluotus mokesčius, atleistų pavėluotus atlyginimus, jie nori, kad kiti keistųsi. O jie tokie faini. Kelias į nieko. Tai yra šis ne kelias. Todėl taip jūs tai. Reikia tik norėti, o neskūsis. Taip, žinai, bet vėlgi, nu,
nėra taip juoda balta, žinai, daryti, ką daryti. Reikia, turi būti kažkokia bendruomenė, turi būti adekvatus, normalūs žmonės, sėkmingi, kurie dar moka mokinti. Yra pas mus gerų verslininkų, bet jie nemoka mokinti. Aš kai sakau visą laiką, ateis, davai, daryk, tu ten pavyks, aš tai tikiu. Nu ką tai reiškia? Ką reiškia? Motivuok idiotą, bus motivuotas idiotas. Nu ir ką? Reikia žinių, instrumentų, kelio, reikia didžiulio noro, tai reikia testuoti žmonės. Daryti jiems psichologinius testus, jo? Psichiatriją taikyti, pažiūrėti, nes žmogus sakys, aš labai noriu, bet tu duodi jiems kokių nors testų, fizinių, psichologinių, ir jisai net laiko, jisai gal net neteisi jos. Filtruot reikia. Kaip ir politika, ne per debatus, o per psichologiją, pagal jo tikslus, ką jis darė, ką jis nuveikė, taigi taip pat ir verslą, taip pat ir kariuomenė, nu taigi kariuomenė nepriima. Jo, suprantam, todėl čia irgi tokie paprasti liktai dalykai, ne? Bet kažkodėl niekas nedaro. Taip, toliau. Čia klausia, ar bent leidu man pasisakyti. Nu, kas manęs jinai žino, žinot, kad aš nesiginčiu ir atsakiniu, kai mane paklausia. Nu, tai aš ten kokius tais kartus pasisakiau, bet, nu, žinot, man labai sudėtinga, kada aš moku tik duoti sprendimus, bet mane kad neteprašo sprendimų. Mane klausia, Jevgeniu, pasidėjo tokia situacija. Kaip jūs manote, ką man reikėtų padaryti, kad pas mane būtų daugiau klientų ir aš uždirbčiau pinigų? Nu, jūs suprantate, kad tokia klausimą nebuvo? Ten, nu, vat, kaip jūs manote, jūs sėkmingas, tai ką vat jam daryti? Ką reiškia daryti? Kame? Ko jie nori skūstis? Nu, tai į televiziją. Maloniau bus. Nu, tai, nu, turbūt negaliu duoti atsakymą arba sprendimą, jeigu nėra suformuluotas klausimas. Aš neturiu teisės spręsti žmonės, ko jam reikia. Jie gal nori skūstis. Jie net į televizorių eina. Aš noriu duoti sprendimą ir einu į televiziją. Ne? Žmonės pritarė. Nu, aš nežinau, nu, gal kažkas. Matot, ten diskusija, žinot, tai ten tas pritarė. Kažkas pritarė, kažkas ne, gal nežinau, tiesiog. Pažiūrėsit, žinokit, aš kažkaip, man buvo labai iš tikrųjų, man nebuvo liūdna. Man tik buvo gal šiek tiek nuobodu tuo momentu, kad, nu, aš jau paskui neiškentėjau, tikiuosi neiškiu pasakiau, žiūrėkite, mūsų diskusija, koks jos tikslas? Paskui man ir vat irgi, vat Seimo narys labai fainas irgi, sakau, šį laikį, sakau, nu, vat taip pasakėjai, sakau, nu, realiai. Sakau, vat dabar mes sukvietėm tos, kuries nori skūstis. Ir mes, o, bet mes pasikviestume sėkmingus verslininkus. Ir jie sakytų, o, verslas Lietuvoje klesti, nerealiai, mes čia padarėm. Ir ką? Žiūri mane, sakau, nu ir ką, nu tai kokia prasmė, ar mes norim kažkur ateiti, aš nematau sprendimų. Visi skundžiasi, sprendimai kokie, ką? Tiesiog, nu, aišku, aš suprantu, kad tokių laidų reikia. Nu, iš tikrųjų reikia. Tikrai, man sakytų, uždarytum ją. Nu, ne, tegu. Žmonės diskutuoja, nu, kažkas iš to gims. Bet, nu, matot, kada laidą veda treneris toks kaip aš, tu jis per kiekvieną laidą gausit kažkokių sprendimų, kažką daryt kažkiek. Nes treneris nesiekia disko, tai jis nesiekia marketingo, šlovės ar ten kažko. Jis, manot, kitokie principai. Bet žmonės nustato laidų reitingą. Ir reiškia, jeigu tokia laida, žiūrovai nori tokias laidas žiūrėti. Jeigu aš neturiu savo laidos televiziją, gal reikėtų laikas pasiūlyti, nežinau. Tai žmonės, reiškia, nenori. A jeigu nenori, nu tai nėra reklamos, nėra to ir neapsimoka. Nes dažniausiai visiems kažkodėl tai valdo pinigai. Taigi. Lina klausia, kiek jūsų mokymus apie verslus galim pritaikyti neįgaliems? Žmonėms, nu, kas to, koks neįgalumas tas toksai, tai čia vėlgi toks, ar jisai, nu, žmogus adekvatus supranta, ką daro. Aš manau, šiais laikais, jeigu tu turi, nu, tu supranti, kur tu esi, tu kalbėti, bendrauti, rašyti, toliau, tu turi vieną ranką, tu gali užsidėti milijoną. Vieną ranką, kompiuterį vieną ranką, nu, pakelt, pakalbėti, ir tai nereikia turbūt rankos. Bet iš esmės, tu gali, jokių problemų nėra. Pas mūsų verslas dabar, supraskite, kad verslas tapo nematerialus. Nematerialus. Ką reiškia nematerialus? Kas iš jūsų užsiema gamybą? Nu, aš gėdau visą laiką užduoti tokius klausimus. Niekada negaunu atsakymą. Ir kas nors vienas? Aš turiu tokią labai faną mokinį Audrį su avietėm užsiema. Nu, tai va, ir tai aišku, jis vadovas, bet nu, bus jau gamyba. Auginimas, fasavimas, pardavimas, okei. Okay. Bet iš esmės, Kinija, Indija, ten kažkur kažką gamina, mes tik parduodam, nieko rankytim nedarom. Iš esmės, statistika tokia. Ir jinai be abejo tendencijais, ir gerai, kad eis. Nes mes turime darbinti afrikiečius,
Kiniečius. Nu, tas trečiasis šalis, nu, mes taip jau ne trečia, nes aš manau, kad turbūt mes trečia, nu gerai, ketvirtasis šalis. Ten, kur iš tikrųjų žmonės trūksta vandens. Nėra mokyklų, nėra išsilavinimo, vaikai badauja, nu, liūdna. Todėl mes turime duoti jiems darbą, nustoti dirbti sunku fizinį darbą, atiduoti jiems, o mes turim dirbti protinį, nes mes jau išsivystėm. Ir va žmonės, nenorėdami evoliucionuoti, jie vis lieka ten. O evoliucija vyks. Nu, jinai veikia įvairiai. Per monopolijas ir per didžiusius prekybos centrus, ar per dar kažką. Nu, taip yra. Čia faktas. Taip, ar internetinis marketingas būtų vienas iš geriausių, saugiausių verslų? Nu, ne, likutis, čia nežinau, čia kaip likutis. Nu, nesvarbu. Ne, likutis. Geriau būtų ne likutis, geriau būtų bonusas. Likutį, persvadink į bonusą. Žiūrėjau, labai fainio, bonusas. Mm, taip iškart pozityviai, ne likutis, kažkoks likutis. Bonusas geriau, bet premija. Mes esminių dalykų nesuprantam. Žmogui atrodo, kad yra saugus versas, nesaugus. Žmogui atrodo, kad yra geras žmogus, negeras. Žmogui gali sektis, nesisekti. Ne, čia viskas jūsų pasirinkimas. An kiek jūs adekvatus, an kiek jūs numatote priekį žingsnius, an kiek jūs sąmoningas, dabar labai mėgsta sakyti. Dabar mačiau net kažkokią reklamą į LinkedIn ar kur. Sąmoningas pardavimas. Ar žmogus iš jūsų supranta, ką jis parašė, ką jis reklamuoja? Sąmoningas pardavimas. Ką? Yra nesąmoningas pardavimas. Tai yra netyčia pardaviau. Ejau, iškrito iš kišenės, žmogus atėjo, įdėjo pinigus į kišenės, paėmė, nežinau, obolį ar telefoną ir nubėgo. Tai nesąmoningas pardavimas. Aš perspėjau, prieš 5 metus sakiau, kad bus pilnas internetas. Pilnas. Mes buvom pirmi. Online mokymo, mokykla, institutas. O tokios, kur klas, nieko pats nepadaro, net panašaus, žinau, tai ant kiek slabočia ar kaip. Bet kažką tokio ten bando. Todėl internetinis marketingas taip pat sąlygoja, kad reikia investuoti pinigus. Kad vis tiek reikia daryti reklamą, reikia sėdėti dirbti, vykdyti pardavimus, mokėti mokyčius, todėl likutį. Todėl nesvarbu, kas tai yra. Saugiausias nieko nedaryti. Gyvent pas mamą kaime, augint bulves ir valgyti jas. Saugiausia. Visur toliau iš kaimo kaip išeini, tai ir nosį gali gauti, ir apvo gali, ir apdurinti, arba susipažinsiu su kažkom ir kažką padarysi. Tai yra, kuo toliau nuo namų, kuo toliau nuo ten, kur šilta ir gerai, to daugiau rizikos. Čia kaip sako, kokį banką dėti? Nu, tai yra Šveicarijos bankas, kur tau mokės 1% metinio, gal net tu jo mokėsi, kad būtų pinigai saugus. Yra Ganduraso, Panamos ir kažkur bankai, kur gali paprašyti ir 200% metinio. Bet neaišku, šiandien yra bankas ir to nėra. Kas saugiausia? Kas pavingiausia spręsti jums yra amplitudė. Amplitudė, jo? Kreivė, sakykime. Nu ir va, yra saugu, yra nesaugu. Kaip ir portfelį, investicinį, taip toliau visi dalykai. Gediminai, jo, pažiūrėkit laidą, be abejo, nu pakeliam reitingus, dieve man, nu pažiūrės, pas mus čia dieve, jūsų ten daug, pas mus ten prenumeratoriai, ten žinau, 100 000. Pažiūrės, pakeltat reitingus. Gal pakvies dar. Bet aš... Nežinau, norėčiau nebent savo laidą turėti. Ar crowdfundingas idealiausiai pradžia startupo finansavimui? Karolis klausė. Žinot kaip, padarom taip, kadangi jau ir valandą prašnekėjau čia beveik. Šiek tiek pavėlavau, atsiprašau, nespėjau, tik grįžau iš laidos, tai kol pajungiu čia kameras visas. Ką noriu draugai pasakyti? Atidedam, Karolį, ateik, gali, pasisteng, gali, aš pakalbėsiu apie startuolius. Pakalbėsiu apie startuolius, matau kabiną tą temą, pasakysiu mano nuomonę, pliusus, minusus, taip toliau. Ir tiesiog, kai jūs adekvačiai suprasite, kas, kaip, kada, kokiu būdu vyksta, tinka, jūs žinosite, kaip tai tęs ir svarbiausia, ką aš prašau visų jūsų žinių, turėkit žinių, supraskite. Aš ir laidu pasakiu, supraskite, nu versas tai yra ne žaidimas, nuo jų nukenties jūs, jūsų šeima. Nukenties, arba bus gerai, laimės, sakykime. Taigi čia rimtas dalykas. Turiu, Karolį, ateiksiu to klausimu. Dar geriau būtų, kad išplėstum idėją, kokias rytys, kas tai inovacijos, apsai, ten internetas, išradimai. Nu, kas tai yra? Ir aš galvoju dabar pirmadienį, antradienį. Ateik antradienį. O, pirmadienį. Gerai, Karolį, pirmadienį ateiksiu to klausimu, nes pirmadienis pas mane verslas, antradienis profesija, nu ir kiek yra laiko, dar ir kalbu, kaip pradėti kažką. Bet ateik pirmadienį. Tikiuosi, aš turėsiu laiko, pravesiu. Nežinau, kurią valandą. Gerai, tiesiog klausimą.
Nu va, tiek žinių iš tos televizijos, taip toliau. Be abejo, ačiū Lanka, kad vis tiek daro. Fainai, smagu. Nežinau. Tai bandau išjausti, ar buvo nauda, ką žiūrėjo. Bet nauda ta, kurią aš vertinu. Taip, ačiū už laikus, pasidalinkite, jeigu pritarėt, ne, pasidalinkite. Nu, manau, 2-3 procentai. Manau, kad 2-3 procentai taip, kaip aš noriu padėti žmonėm, kaip noriu, kad jie suprastų, kad viskas jų rankose, kad nėra kaltų, kad jie turi evoliucionuoti, turi adaptuotis, nes būtent adaptavimo trūksta verslui, jis nemoka. Jis kaip stuobrys kažkoks sėdi ir va tikisi, kad tuoj kažkas bus ten, va bus gerai, va gi buvo gerai, o kodėl taip yra, ieško kaltų, aha, va čia taip, o tai jeigu būtų mažesni mokesčiai, tai va tos adaptavimo savybių neturi žmonės, nemoka tai padaryti savo versle. Ir dėl to, tai aš tikiuosi, kažkiek daviau, tikrai ne man nesididžiuoju, kad tiek mažai daviau, bet nu. Ne viskas nuo manęs priklauso. Taigi, ačiū draugai, kad buvo čia, buvo su manim, žiūrėjote, pasidalinkit šio video, jeigu manot, kad jis vertas pamatyti kitiems. Ačiū už klausimus. Kaip visada, viskas mūsų rankose ir mes galim nueiti labai toli. Taigi, laikykitės to. Neprašau tikėti, prašau išsiaiškinti, analizuoti, reitinguoti, domėtis, mąstyti ir be abejo, niekada nesustoti. Mano devizas, mano šūkis, niekada nesustoti. Taigi, tuo pačiu linkiu Jums. Ačiū, kad buvote. Nu ir ką, pasimatysime kaip visada kitą savaitę. Iki.